pasimokykite šį arpedžio, ne? Tai vėlgi yra 4/4 ritmui skirtas arpedžio, sudarys 8 garsai, pradžia bus panaši kaip 3/4 aukštyn žemyn ir dar pridėsim bosą papildomą 4 ir 3, ne, irgi 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ir tas bosas išryškina prieš tai buvusį garsą. Girdite, bosas toks kaip sudubliuotas.